Bijotų dvaro festivalis pristato Liepos 19 dieną 21 valandą Baublių muziejaus parke Panevėžio muzikinio teatro muziklas komedija Šnekučiai. Muzikinio teatro orkestras, choras ir baleto artistai. Pagrindinius vaidmenis atlieka Liudas Mikalauskas ir Deivis. Tai toksai muziklas ir toksai spektaklis, kurio jūsų širdis tikrai ypatingai išsiilgusi. Daug šokio, daug dainų, daug gero liaudiško, daug smagios, nuotaikingos muzikos. Diriguoja Vytautas Lukočius, režisierius Nerijus Petrokas. Pagrindiniai rėmėjai – Lietuvos kultūros taryba ir Šilalės rajono savivaldybė. Rėmėjai – informaciniai rėmėjai – partneriai. Daugiau informacijos biotai.lt.